Labas vakaras, sveiki atvykę į Žemaitiją, į Plungę F-Pro Lietuvos futbolo federacijos taurė 2024 metų sezonas. Serginių žaidėjų suolo, čia atvodamas ir pirmasis Šliupukas bei Šiauliai. O kelyje link tos taurės ir daugiau lygos komandų. Ir štai taip, Plungės babrungas veržiasi į priekį, apmaudi Arijaus Bražinsko klaida, o vėliau standartinė situacija išnaudota ir išpildyta kaip iš natų. 1-0, 17 minutė. Perdavimo, jis yra kamuolys visai šalia. Galime suprasti, konkurencija yra neįtikėtina. Jie kai pagalvoja apie Benfica, čia smūgis, kamuolys pataiko į vartų konstrukciją. Bus, kad laikas nuo laiko matome tas tokias pelenių istorijas. Arijus Bražinskas. Krašta Armalas, pažemė. Smūgis, oi, čia buvo karšta. Ribeiro. Aštriai pakeltas kamuolys ir jis atsiduria vartuose 1-1. Po standarto mušamas įvartis. Armalas siunčia linkėjimus. Jį sveikina ir komandos draugai. 61 minutę. Tai komandos. 11 metrų baudinys. Futbolininkas iš Nigerijos lygoje vieną įvartį įmušė, taurėje taip pat jam dabar pavyksta pasižymėti. 30-metis futbolininkas į priekį veda Hegelman per kelias minutes. Banga prieš Maiklą Tilką. Šį sezoną Tilkas per 15 rungtynių. Dar nebuvo mušęs įvarčio. O čia neįtikėtino, kaip greitai sujudėjo kamuolys. Akimirką gali galvoti, kad Utena turėjo prieš Berlevą. Įvarčio mušė komandos, Skirmanto perdavimas. Smūgis iš eigos ir kova dar nebaigta. 2-3, Plungės babrungas grįžta į žaidimą. Airesas Sauza, linkėjimai dievui. Laiko dar lieka. Plungės per anksti nurašyti. Sauza. Antroje dvikovos dalyje labai aktyvus Airesas Sauza. Keliamas kamuolys. Čempionate galėsime Hegelman sveikinti. Ir jau dabar galime sveikinti žengus į F-Pro Lietuvos futbolo federacijos taurės ketvirtfinalį.